Perdimas į kraštą Tomas Dimša. Netaiklus metimas iš toli Žalgiris metas į greitą pulimą Tomas Ulanovas. Atsiprašau, Edgaras Ulanovas. Nesportinė pražanga. Ir nesportinė pražanga. Regimantui Miniotui tai išties gali tapti rungtynių lūžio, kadangi dabar du baudų metimai potenciali. 14 taškų persvara ir kamuolys tavo rankose. Dabar jau koziriai šeimininkų rankose.